Grįžtam tiesiai iš treniruotės waterpolo, kur visi raumenys mūsų dirbo. Mes girdėjom, kad sportininkai prieš varžybas ar po varžybų eina tokios procedūros keistos. Tai labai smagu, kad po sporto užsukate pas mus ir labai teisingai padarėte, kad pasirinkote šalčio procedūrą. Ir taip, yra tiesos, sportininkai tikrai naudoja šalčio terapijas, bet aš norėčiau pradėti šiek tiek iš anksčiau, nes šalčio terapijos, šalčio procedūros, jos naudojamas jau kelis šimtus metų ir ne vien kaip terapija, kaip ir gydymo. O kokią naudą tai duoda būtent šaltas? Tai šaltas vanduo mūsų organizmai pirmiausia veikia pagrindinės dvi sistemas. Tai mūsų fiziologija visa ir psichologija. Jeigu taip labai paprastai ir trumpai paaiškinant, tai fiziologiniu principu keičiasi mūsų hormoninis lygmuo. Tai reiškia, kad kai mes įlendame į šaltą vandenį, pasikeičia staigiai temperatūra. Na ir toksai gaunasi labai didelis adrenalino ir noradrenalino. Tai to adrenalino tikrai bus, bet jisai veiks teigiamai mūsų kūną. Tai reiškia, tai nebus kaip ilgalaikis stresas, kaip būna žmogus labai jaudinasi dėl kažko, tai nervinasi, turi tam tikrų problemų ir tai iššaukia tam tikras ligas. Tai čia priešingai. Šitas stresas yra gerasis, hormetinis stresas dar kitaip vadinamas, na ir jisai stiprina mus. Tai visų pirma, keičiasi mūsų kraujo struktūra, tai yra padaugėja baltųjų kraujo kūnelių. Oho, net nežinau. To pasiekoje stiprėja mūsų imuninis atsakas. Na ir jeigu turit kažkokių lėtinių uždegimų, tai šaltis gali būti kaip labai toks natūralus, paprastas, veiksmingas būdas pagerinti savo sveikatą ir savijautą. Na, o sportininkai, jie visą laiką turi kažkokių tai didesnių, mažesnių uždegimų. Ar tai būtų uždegimas po treniruotės raumeninių skaidulų, ar tai kažkokios rimtesnės problemos. Mes visą laiką skatiname žmonės pradėti ne nuo... Pagrindinį dalyką - kvėpavimas. Darom kvėpavimo pratimus, nes tai, man atrodo, sudėtingiausia. Nes... Tai čia labai natūralus irgi atsakas organizmo, kai mes išsigąstame, tai kvėpavimas šiek tiek gali sulėtėti, kai tuo tarpu, norint nusiraminti, mes turim kvėpuoti giliau ir pailginti iškvėpimą. Valdomi, mes treniruojam organizmą ar kaip? Tikrai taip. Stresą galima išmokti valdyti, kaip ir savo kūną, kaip ir mūsų smegenis, taip ir stresą, netgi hormoninį atsaką galima ištreniruoti. Tai būtent šaltis, jisai padeda netgi tvarkyti su to stresu, nes išmokina mūsų organizmą adekvačiai reaguoti. Ir įgalina tam tikras sistemas, tiek smegenis, tiek tam tikrus neurotransmiterius, tai yra per visą apdovanojimo sistemą, dopaminas, serotoninas. Mes čia sėdim ir geriam šaltą vandenį, bet jis toks yra kaip ir kambario temperatūros. Šaltas. Koks skirtumas tarp šito vandens ir to, kur mes eisim? Tai dabar kitas labai svarbus momentas yra pasirinkti tinkamą temperatūrą terapijai. Kadangi žinau, kad pirmą kartą ledo vonioj, šalčio vonioj būsit, tai šiuo atveju, ką mes rekomenduoja specialistai, tai yra nepradėti nuo labai stipriai šaltos temperatūros, tai yra, kad nesukelti organizmui per didelio streso ir per daug nesuaktyvinti, ko pasiekoje gali būti ir psichologinės problemos, tarkim, panikos ataka, arba iššaukti tam tikrus neigiamus atsakus. Tai šiuo atveju tikrai nerekomenduoju pradėti nuo eketės. Visą laiką pirmiausia pradėkite nuo šalto dušo, pasitreniruokite ir aišku atvykite pas specialistus, kur supranta, kas vyksta, kai jūsų kūnas atsiduria tą diskomforto zonai, ką tame daryti. Nes tuo momentu, kai jūs įlendat, tai gali kilti visokiausių emocijų. Bet jeigu yra žmogus, kuris pamoko kvėpuoti, tai yra diafragminis kvėpavimas, tai labai svarbu ir sportuojantiem, ir ypatingai nesportuojantiem. Dėl ko diafragminis? Dėl to, kad mūsų vidaus organai su amžiumi jie linkia pasislinkti žemyn. Ir tik diafragminio kvėpavimo dėka mes galime iš tikrųjų išlaikyti tą sveikatą ir jaunystę. Lygiai tai patys procesai, iš tikrųjų dar stipriau, nes veikiamas visas kūnas. Ir būtent temperatūra. Einam pažiūrėti, kaip atrodo vonia. Einam? Einam. Keliaujam. Apie 8 laipsnius šilumo. Eina šaltis, jausit ozono kvapą. Ir ką jums reikės daryti, tai tiesiog įsipatoginti, kaip aš sakau, ir šiek tiek klausyti. Stebinsiu, aš išbandysiu pirmas šitą.